Labas visiems įsijungusiems šį vlogą. Ir žinokit, aš esu šiek tiek tokioj lengvoj panikui. Nu, gal jau biškiai rimtesniai panikui. Todėl, kad užsisakiau rūbų atostogoms. Viena, žinau, iš kur sakinėjau, kad tai yra made in China. Jinai kaip AliExpress, kaip Shino. Tai va, ten yra lygiai tas pats. Tai, nu, žinau, kokia aš kokybę galėčiau gauti ir taip toliau, bet smarkiai neperginau. Kadangi tai tik tai atostogoms rūbai, ten lengvos suknelės ir dar kažkokie ten aleksesuarai. Bet aš prieš užsakydama nepagalvojau, kad tai bus siuntimas iš Kinijos. Taip, tai yra kinietiški drabužiai, galvojau, atsiūs iš Lenkijos sandėlių, iš Anglijoje, man atrodo, yra kiniečių tie sandėliai, Vokietijoje yra. Bet pasižiūriu, kad siuntimas iš kiniečių, nu galvoju, nu kodėl? Kodėl būtent iš Kinijos? Nors užsakiau prieš 2 savaites, kokie 95% netikiu, kad gausiu iš ten tus rūbus. Ir dar mačiau, kad parašė, gali užtrukti siuntinys, nes nuo 2-5 darbų dienų yra kažkoks siuntinių, kaip ten dezinfekavimas kažkokio, nu žodžiu, kažkokio nesąmonė. Nu tai galvoju sudie, kaip sakant. Tai nuskubėjau greitai į Zalandą dar ką nors susisakyti. Ten irgi, nežinau, keletą palaidinių pasimėjau, maudimukų, man atrodo. Ir jau yra 4 diena, kai Zalandas tyli. Gavau tik tai žinutę, kad užsakymas priimtas ir nieko. Nu tai ką, sėdžiu, vat, prie spintos ir galvoju, ką čia dabar reikės rengtis. Nes, nu, aišku, nuoga nevažiuosiu, kažką apsirengsiu, bet taip norėjau, ką nors naujo nusipirktom atostogom. Atrodo, prieš atostogas tas paskutinės ir kažką pirkausi. Vis tiek norisi kažkaip naujo nusipirkti. Apskritai, kai tu eini į kokį balių, kai tu eini į kažkokią šventę, į tas pačias atostogas, kai važiuoju, nu, noris kažko naujo nusipirkti. Nors mažo nekutį noris. Tai va, prisisakiau, ar aš gausiu, ar negausiu, nežinau, žinokit. Nes dar realiai liko 5 dienos, bet į tas 5 dienas yra savaitgalis 2 dienos. Nu, tai realiai 3 dienos. Nu, ieškosiu, ką nors spintoje apsirengtų, ką daryti. Nu, aš negaliu patikėti, žinokit, spinto nieko naujo ir nieko gero neradau. Kaip keista, visiškai. Todėl galvoju, einu, susitvarkysiu gal nagus, pedikiūrą pasidarysiu. Aišku, labiau reikalauja va šitie nagai dėmesio. Nes viens nusilupės, kitos atsilupės, kitos įskilės ir taip nežinau, kokią savaitę išvaikštau tokio atsilupus. Kad tiesiog ilgiau išbūtų, kas čia man yra, nesuprantu. Kad tiesiog ilgiau išbūtų gražus šviežias makiažas. Manikiūras per atostogas, nes dar visko gali būti kur nors užkliūsiu, nusilaušiu ar dar ką nors, tai galvoju, nagus pasiliksiu paskutiniai visai dienai, nuo kojų nagai gal nenulakstys dar per tas kelias dienas. Pedikiūras padarytas, iš tol visai gražiai atrodo, iš arti, matot. Nu tiesiog, pasidariau paprastą prancūzą, kokybė tokia, ne, pusėtina, su eis man atrodo. Aš jums buvau išsimenusi ne kartą, kad sugedo mano kompas, tai kadangi vyras nusipirko tą naują kompą, tai man, kaip pasakyt, paliko savo seną, sako, gali naudotis, jokių problemų. Nu, man kompas reikalingas kam? Daugiausiai tai redaguoti video ir, nu, kažkokius ten darbus pasidaryti. Tai, nu, kažkaip ir neskubėjau, yra tas kompas, nu, o ką ten, nu ką. Nors, žinot, senai, kad aš norėjau nusipirkti kompą, žinot, kokį norėjau nusipirkti ir kokios spalvos ir taip toliau, bet kadangi yra, nu, galvoju, nu, kam skubėti realiai, nu, tiesiog. Bet žinot, kaip yra, tai yra vis tiek ne mano daiktas. Aš tą kompą pasiėmus, vis tiek jaučiuosi kaip svečiuosi. Tiesiog ten ne mano tvarka, ne mano failai, nu, tiesiog kažką išsisaugoti, ten nusirašyti, nu, irgi negali, nes vis tiek kažką tau reikės jį atiduoti, ištrinti viską, tai tas toks, nu, žodžiu. Ir dar paskutiniu metu prasidėjo tokie kabinėjimai. Ne taip laikai, ne taip atidarėjai, ne taip ten krauni ir taip toliau, nu, žodžiu. O vakar buvo pats jau paskutinis lašelis nervų, jau buvo vyšnio ant torto, grinai, žinokit, kad netaip įkišau pakrovėją. Nu, žodžiu, ne iš tos pusės, ten šiek tiek užsilenkė laidas, nu, tai patikėkit. Patikėkit, buvau su fejerverkai, žinokit. Tai demonstratyviai ten tiesiog perkėlė tą laidą į kitą pusę, į kitą razetę ten perkišo. Nu, žodžiu, aš taip sėdžiu, galvoju, nu, rimtai, rimtai, taip reikėjo. Nu, viskas, galvoju. Ant tiek susinervinau, kad galvojau trenkti tą kompą, žinok. Tiesiog nuėjau ir nusipirkau savo kompą. Tokį kokį norėjau, tokia spalva, toks modelis, va, nuėjau ir nusipirkau. Parėjau ir pasakiau, parodžiau, sakau, va, in your face. Tiesiog, man nieks nepavadovaus ir nepaaiškins, kaip gyventi. Tai man nusipirkau kompą. Na, ką aš galiu pasakyti? Nu, tiesiog, tai reiškia buvo ženklas, kad jau reik savo kompą nusipirkti ir turėti savo.
Ir niekam nebūt gerai ir ten vienu žodžiu. Man, sakau, nieks nepavadovaus. Na, bet kompo šitą istoriją jau žinot, kokia, dėl ko? Dėl vyrų. Vyras vėl kaltas, kad įsigijau šitą kompą. Kaip ir visi mano iš Apple įsigyti daiktai. Atidarimo ceremonijos nedarysiu greičiausiai, išsilupsiu pati savo, tiesiog, žinot, tas toks jausmas pačiai vienai atsidaryt. Ir čia yra MacBook Air 2020 metų. Jo, su M1 tuo čipu, tai yra jis geresnis nei tie senesni modeliai. Man vyras prieš tai sakė pirkti tą su M2, ten dar galingesnis, bet man nepatiko modelis. Man nepatiko todėl, kad jisai buvo toks, nu, kvadratinis. O čia man patinka, kad jis yra toks susmailėjęs ir labai patogu ant stalo, kai dirbi su juo kažką, nes tie kvadratiniai, tai, nu, man nepatogu ir negražu. Man šitas buvo gražus, man šitas buvo graži, šitas modelis gražus, šitas kompiuteris man patinka į viskas. Tai va, einu spirkau, einu išsipakuosiu. Einu gerai parodysiu, kaip plėvelį lupu. Abiškiu kvapas kažkoks nekoks. Ai, beje, žinau, kad visiškai kaip, ne, nežinau, tyčia ar netyčia, specialiai, nespecialiai, bet jam buvo, žinokit, nuolaida. Ir nuolaida buvo beveik 100 eurų, man atrodo, bet labai taip įdomiai. Aš pažiūrėjau vakar jo kainą internete. Vieną kartą paspaudė ant tos prekės toje parduotuvėje, rodo pilną tokią kainą, kai atnaujini, rodo kitą kainą ir tokia buvau pasimetus, galvoju, ar čia kažkoks feikas, kažkas, nesupratau. Šiandien vėl tą patį rodo, iš ryto rodo kainą visai kita, vakare žiūriu kainą mažesnį. Nu, žodžiu, bet aš man pavyko nuspirkti šitą mažesnį kainą. Tai sakau, sutaupiau 100 eurų. Tiesiog buvo laikas, diena, data, vieta, nežinau, kaip tas posakis čia ir dabar. Atvažiavau pas sūnaus, o sūnus išliekęs į trasą savo su dviračiu. Greičiausiai bus prie jūros išmovęs, reik pasižiūrėti. Jo, rodo, kad yra prie jūros išvaręs. Čia rodo, kad su mašina važiuoja, jisai važiuoja su savo elektriniu dviračiu. Dabar nerodo greičių, kiek čia, gal sustojęs yra kažkur. Taip, aš turiu tokią programėlę, kur seku savo šeimyną, mes esam visi pasidarę savo tokį burbulą. Tiesiog ne kad pasekti, kur yra ta šeimos narys, o pačiam geriau ant širdies, žinant, kur yra ta šeimos narys ir tiesiog nusiraminti ir nesinerimint, kad o gal važiavo, gal nedavažiavo, gal kažkas atsitiko ir taip toliau, tai gal net ten nuvažiavo. Tai mes tą programą turim jau labai senai, tai vadinasi Life 300 šiam. Tiesiog, kas turi telefoną iš jūsų šeimos narių, kas naudojasi, kas turi internetą telefoną, tai galit puikiai viską matyti, kas kur yra, kartais ir pasiekti, o kartais tiesiog nusiraminimui pasižiūrėti, kur šiuo metu jūsų šeimos narys ir galbūt ką veikia. Tai va, norėjau nusivežti sūnų kur nors pavalgyti, bet jis savo išliekęs kažkur savo reikalais ir reiks skambinti ir rašyti, kad parvažiuotų, nors jis klausė, kad aš atvažiuosiu. Bet vis tiek jis jau buvo išvažiavęs. O aš pas jį atvažiavau dėl to, kad rytoj jau grįžta sesė ir aš atvažiavau paimti jo daiktus tiesiog. Nu, mes tai buvom sutarę. Kad aš atvyksiu šiandien paimti jo daiktus, kažkaip tai pagalvojau, o ką man atvažiuoti paimti tos daiktus, aš galėčiau tada tuo pačiu čia ir išmiegoti. Ir rytoj mes grįžtume. Nes vis tiek su Marsu dar reikia pabūti. Reikia dar jam vakarienį šiandien duoti, rytoj dar pietus duoti. Kadangi šiandien penktadienis yra, tai galvoju, nu, ką aš galiu čia išmiegoti, pabūti ir rytoj grįšim, a ne Marsai. Aišku, aš galėjau atvažiuoti rytoj viską paimti, tuo pačiu ir sūnų pasiimti, nes jisai atvažiavo su traukiniu, aš jam tik tai atvežiau daiktus tos didesnius. Bet aš galvoju, ką man dabar trenktis namo tiek toli, nes aš dirbau čia visai netoli tokią miestelį, tai susidėjau šmutkės vakar ir tiesiog atvažiavau. Tai jau, reikėtų nuvažiuoti kažkur pavalgyti. Čia nežinau, kur aplink yra koks McDonald's gal, nes čia kaimelis, tai nu, kaimelį nėra pasirinkimų. Tai geriausia yra McDonald's. Dar reikėtų užsikti tuo pačiu, kadangi nelabai iš čia ką galiu ir veikti. Parduotuvė, kur galėčiau nusipirkti tų, kaip jie vadinasi, vakuminiai maišai. Nors aš sakiau, kad šį kartą nesidėsiu daug rūbų. Bet aš tą patį sakiau ir praeitą kartą, kai važiavome atostogų. Galvoju, gal reikėtų į vakumotus tuos maišus susidėti, tarpasime, ištraukti orą, užimžymiai mažiau vietos. Taip, žinau, kad susiraukšlius rūbai, bet aš turiu tą tokį rankinį lygintuvą, garintuvą, tai gal geriau tą įsidėti, bet rūbų mažiau, kad būtų suspausti ir taip toliau. Aišku, žinau, kad aš namuose galėsiu išsisirpti tą orą, šiaip netaip, nežinau, nors mano tas siurblys Dyson yra netoks, kurio reikėtų išsirpti orą iš maišų, bet gal kažkaip pavyktų. Bet aš žinau, kad aš viešbutį, tai neturėsiu su kuo išsirpto oro. Bet žinau, kad yra
tokių maišų, kur tiesiog įdedi, suki su kita maiša ir tas oras išeina. Bet nežinau, ar praktiškas tas toks susuktas maišas. Aš turiu kitą idėją. Esu mačiusi kaip su plaukų džiovintuvu, nors mano plaukų džiovintuvas Dysonas tikrai tam netinka, bet gal viešbutį bus normalus tas džiovintuvas. Mačiusi, kad plastikinio butelio tą su kamšteliu galą nupjauna ir uždeda ant kito galo, kur džiovintuvas traukia orą. Tai nu, gal kažkas pavyktų, aš nežinau, žinau. Nu, bet ir taip neprapuls, man atrodo, tie maišai, jeigu nusipirksiu. Tai va tokie mano planai šiandien, o po to nežinau ką. Dabar sakau, važiuojam pavalgyti, pirmą reiks nusilaukti ir tada kažką reiks nuveikti. Sakyk ką nors. Ne? Marsai. Ateik čia. Ateik čia, sakau. Marsas laukia vakarienės, ne? Tai faina matyti, kai sunus kažkom rūpinasi. Aš jam sakiau, sumaišyk su šaukštu, nu, bet, žinot, kaip vyriška logika. Toks geriau maišymas, nenusitep šaukštelis už to. Marsai skanu, skaniu vakarienė. Marsas vakarieniauja, mes grįžom nesenai, tai irgi pavalgėm, bet žinot, kaip neskaniai valgiau makį, tai fu. Užsakiau kažkokią naujieną, hot chicken curry. Nu, toks neskanus buvo burgeris, kad... Nu, taip, aštrus, aš mėgstu aštriai, bet tas, nežinau, ar curry, ar dar kažkoks nepapildomas padažas, tiesiog buvo, nu, vos nešlykštų valgyti. Tai piškai prasileidau su tą naujieną. Tai jo, ką nusipirkom, tų maišų pasėmiau. Vienus pasėmiau tą susukamą, nes jie mažesnio dydžio buvo, o kitus pasėmiau ištraukiamą susirblių. Tai, nu, nežinau, kaip tai man pavyks, žiūrėsim. Jeigu namuose pavyks susirbti, tai tada vešius. Bet gal nereikės sirbti, nes, nu, aš pažadėjau, kad daug rūbų nesivešiu. Pasėmiau, va, tokių, kaip čia tie vadinasi, keksų. Nu, jau žinokit, čia yra su tais jelovinais. Nieko nustabaus, nes matėte, jau ir su kalėdom pasipuošė daug kas. Biški buvo veidų žemė jiems. Nu, kaip pasakyti, iškrito iš krepšelio, ta, aišku, krito kaip duona su sviestu, sviestas į apačią. Nu, tai ir jie apsivertė aukštinkojom. Tai biški zubai yra padaužyti, akis matau susprogusius, bet tam netrukdys. Paskui gal ir suvalgysim prie arbatos. O dabar... Kadangi aš čia nelabai, kaip pasakyti, turiu ką veikti, nu, kaip pasakyti, ne savo namuose ir tiesiog lafa. Tai pasiėmėjau kompą, galvoju, sustvarkysiu savo... įmonės reikalus visokius. Nu, šiaip mano įmonės buhalterija tvarko viena buhalterinė įmonė, bet jinai tvarko labiau tos visokius balanso, pelno, visas ataskaitas, priduoda mokesčiams visus pavamus ir taip toliau. O aš apskaičiuoju, kas, kur, kada, kiek, išrašau klientams sąskaitas ir išsiunčiu. Pinigus paimti galiu aš ir pati. Kadangi išvykstam atostogų, tai bus ramus, susitvarkysiu. Suplanuosiu išsiuntimą būtent pirmadieniui, tai kad nebereikėtų ten blaškytis rytoj. Tai šiandien pasidarysiu ir jo. O paskui eisim su Marsu pasivaikščiu. Va, grįžo keliauninkai, palikom namuose Marsą šeimininkų ir pareinant pamačiau prie durų šitą maišą padėtą. Ir čia tikrai ne iš Zelando, čia greičiausiai bus iš to čipmi, kur sakiau, kad aš nesitikiu gauti iš jo, bet man atrodo, kad čia iš jo ir bus. Tai aš tik patikrinsiu, ar būtent iš čia, o manau, kad atskirų video padarysiu, ką aš užsisakiau ir kokia kokybė ir šiaip kas čia iš vis atėjo man. Taip, čia yra iš čipmi. Tokie dalykai. Čia va. Nu, žodžiu, suprato, va, kas čia yra. Tai aš tikrai, manau, padarysiu atskirą video. Šiandien betums užsakėm cepakų. Tokia viena lietuvė gamina, tai užsisakėm. Ačiū, rašė, kas norit šiandien pavalgyti.
tinginį tokį gabalą didžiulį, bet greitai jį suvartosim ir cepelinų. Tai va, einam pavalgyti pietus. Žinokit, man pavyko gauti ir Zalando siuntinį. Tai parodysiu, bet unboxingo tokio nebus, nes kadangi vyras padarė unboxingą. Sem ten buvo šortai, man atrodo, ir iškniso vis. Pasižiūrėjau, ar viskas man atėjo, ką užsakiau. Tai kai kurie dalykai biškį nustebinu, kaip atrodo, bet žodžiu parodysiu. Tai pirmasis toks va dalykas, čia yra maudymas į kostiumėlis. Aš parodysiu, kaip jis atrodė nuotraukui ir aš jį įsivaizdavau visiškai kitokį. Tai turėjo būti toks kaip chameleoninis. Pagal, nežinau, saulį, pagal šviesą jis taip turėjo atspindėti kažkokias spalvas. Bet jis čia yra, jo medžiaga tokia ir yra. Jizuka mažiukas. To prasme. O tik trusikai. Nu, į kur aš dėsiu vienus trusikus? Nu, bleba, bet ten buvo, žinau, kur mažiukas. Nu žodžiu, turėjo būti toks maudinkai, tokia maudinkai galvoja ant strisukus. Bet gerai, kad kita maudinkai yra pilna. Čia yra va tokios blizgančios medžiagos, bet ne kaip ta, kad buvo. Ir čia yra iš protest, man atrodo, protest kompanija kažkokia. Tai va toks lėmenukas ir XXS, bet jaučiu, man bus didelį titrus. Gal nebus. Na, žodžiu, va toks. Toliau susikiau absoliutiškai paprastą palaidinę, nes man labai medžiaga patiko. Man patinka tokia medžiaga. Jinai yra tokia, kiek kaip dar tokių mažų juostelių, kaip burbuliukų kažkokių. Žodžiu, labai yra miela šita medžiaga ir čia yra tokia visiškai paprasta palaidinė. Nėra tas toks kietas lipdukas, tiesiog jisai medžiaga tokia jau išpiešta. Ta, po to dar vieną pasimau baltą. Labai graži, švelni medžiaga. Tokia palaidinė, nu bet kam tie tokie iš... Nu šitos vietos man nepatinka, kad dar taip labai jau į trikampį nueina. Nu nesvarbu. Žodžiu, man patinka vat ir šita medžiaga. Aš nelabai mėgėjau tų tokių grinai trikotažinį, pavyzdžiui, kaip šita. Jinai taip apsitempia viskas tokiai, bet jinai labai apspaudžia tą medžiagą. O šita yra apsitempia, bet jinai yra labai tampama ir nesijauti toks suvaržytas. Pavyzdžiui, šitos medžiagos paprastos, nu, kaip būna eilinės palaidinės, jos, kai yra aptemta, jos ir labai sutempia kažkai. Man nepatinka nepatogu. Tai va, tiesiog čia tokia paprasta maikutė. Kita, pat irgi, jinai atrodo tokia labai siaurutė, bet va, labai gerai tampusi, tokia storesnė, taip pat ta medžiaga. Ir pasimau tokios spalvos, tiesiog šitą spalvą aš galėsiu daug kur pritaikyti. Ir kas čia dar? O, dieve. Užsakiau blakstienų priklyvojimų to kokštelis, bet, nu, čia jums nesimato. Bet ilgis toks, kada žinokit ir antakius pasieksiu su juo. Aš jaučiu gražinsiu. Plius yra dar tas toks vadinamas kaip nuėmėjas ir man atrodo klyjai. Nu tas gal ir būtų gerai, bet šitos blakstienos yra ryškiai per ilgos. Tikrai man tokių ilgų nereikia. Žodžiu, šituos reikia gražinti. Du. Nes nepatiko. Lagaminas ready. Toks labai jau prisirpęs. Nežinau, kas nors užliptų jaučiu sproktų. Viskas tilpo. Niekur kitur nepasidėjo. Nei pas vyro, nei pas sunaus. Sunis iš vis važiuoju su kuprinė. Na žodžiu, žiūrėsim. Ar aš dėjuosiu vėl per atostogas, kad neturiu ką apsirengti, ar nedėjuosiu. O dabar reikėtų eiti susitvarkyti su savim. Dabar yra kiek? 10 valandų. Aš galvojau, mano buvo toks tikslas. Susitvarkysiu lagaminą, susidėsiu, susiruošiu. Eisiu pati viską susitvarkysiu, išsimaudysiu, nusidažysiu ant tokius blakstienas ir eisiu šiek tiek pasnaus. Tiesiog kokį porą valandėlių, nes mūsų skrydis yra 7 ryte, reikia būti oro uoste jau mažiausiai 5 valandą, išvažiuoti kažkur kokią pusę 5, tai keltis apie kokią pusę 4. Tai aš galvoju, ką man tada iš visai miegot, nes aš neužmigsiu. Aš ir taip vienu vėlai mėgoti apie kokią 1 valandą darbo dienomis. Šiandien yra pirmadienis. Tai su tom visom emocijom, su visą tokia, nežinau, jauduliu, aš iš vis neužmigsiu. Nes norėjau pasnaus šiek tiek viską susitvarkiusi keletą valandėlių, kad nereiktų kelti su žadintuvu. Nes jeigu eičiau mėgoti, nu gerai, užmigčiau, ne, kokią valandą porą pamėgočiau ir su žadintuvu keltis, nu tiesiog, tai neįmanu, aš būčiau išvirus, nudaužta, pridaužta, mane visą purtytų, būčiau pikta, nu žodžiu, geriau neįtmėgot, žinokit, ir nesikelt su žadintuvu anksti, nes būčiau neišmėgojus, susinervojus
Ir tas toks drebulys, jaudulys, viskas vienam tiesiog mane pykintų. Nu, bus matyt. Aišku, aš dabar čia užtruksiu dar kokį 2 valandos ir bus jau beveik 12. Nežinau, žinokit, ką daryti. Sako, jeigu nueisiu miegoti, man bus šakis, bet jeigu nenueisiu iš vis miegoti, irgi bus šakis. Ar taip man šakis? Seniau aš savo antakius dažydavo labai gražiai, ten lygiai, ten viską, kaip auga plaukelį ir taip toliau. Dabar tiesiog pasiemu va tokį antakių šepetėlį blakstienų, ėmė kaip paruoštus dažus, nu, pamakaluoju biškį, kad apkiptų, ir tiesiog va taip. Tepu, bet maždaug ir ten smarkiai kažkaip labai nesistengiu, tiesiog šukuoju plaukus į viršų. Man labiau patinka, kaip plaukeliai nusidažo nei juoda. Aišku, jokių būdų neužsibūtų vat, su tokiam tokiu, nes taip ir paliks. Tai tada aš paimu. Nusibrėžiu, kokią noriu formą savo antakį. Nu, kokia yra, aišku. Nu, man asmeniškai tai paprasčiau ir greičiau. Žinau, kad būna tie, kurie tiesiog po to pavalo šiek tiek priekį, kad taip smarkiai neįtamsėtų, bet ten man nėra kur tamsėti, nes plaukelių beveik nėra, tai aš ir nešviesinu tiesiog, nes, nu, kam šviesinti, jeigu ten nieko ir taip nėra. Na, o blakstienas irgi panašiai darau, tiesiog ant to pačio šepetėlių užsiteku tos košės ir dažau lyg paprastų tušų blakstienus. Na va, dabar yra 1:30 ir maždaug apsidirbau jau. Na, neskubėjau realiai, nes kuo ilgiau tampysios su reikalais, tuo mažiau jums miegas. Tai aš galvoju, kad nieko net nesidažysiu visiškai, nes galvoju, gal lėktuvė pabandysiu pamiegoti, nors man nesiseka nei lėktuvė, nei autobuse, nei mašino, aš niekur negaliu užmigti, kad ir kaip norėčiau miego. Man atrodo, kad čia bus šio blogo pabaiga, nes, nu, daugiau nelabai ką čia ir nuveiksiu jau tokiu laiku. Man atrodo, keistokas vlogas čia gavosi, prasidėjo nuo vieno galo, baigėsi kitų galų. Norėjau viską sudėti vieną, užbaigti ir pradėti naują vlogą, nežinau, po kelių minučių ir po kelių valandų atostogų vlogą. Tai, aišku, jūs matysit dar, man atrodo, kitų video šitam tarpe, bet, nu, nesvarbu. Svarbiausia, šitą vlogą noriu užbaigti, viskas daugiau ilgai nebešneku. Ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim greitai kitame mano video. Ate!